Prašau, tęsti. Ir žemėlapį, ir kompasą, ir žinojo, kaip eiti, reiškia, mes turėjom eiti iki Troškūnų miestelio, o tai tą kunigą turėjom sutikti, reiškia, ir jis būtų nurodęs ūkininką, kuris perveda per frontą. Tačiau ir kunigai dalyvavo šitam. Ja, kuniga, aš užmiršau, tai jaunas kunigas buvo ir aš užmiršau jo pavardę, dabar neatsimenu. Nu ir, bet ta kelionė ne visai taip įvyko, kaip mes, kaip jo buvo planuota. Mes ėjom vieškeliu ir yra tenai didelės gyrios, žalioji gyrė. Ir toj gyrioj, beidami vieškeliu, radom įsišakojimą vieškelio. Vienas eina į vieną pusę, kitas į kitą tokio klino. Dabar jis pagal savo žemėlapį ir kompasą jau nebesusigaudė, kad ras eina Troškūnų pusėn. Tai jis man sako, tu čia pagulėk prie šito įsišakojimą vieškelių. Ir sako, o aš eisiu kur nors rasiu ūkininką, paklausiu, kad ras kelias veda į Troškūnus. Ir jis išėjo ir aš jo nikumė daugiau nebemačiau. Aš paskui aš su juo susirašau, bet jis jau buvo kariuomenė ir jau buvo leitenantų. Pirmą laidą baigė. O kur jūs įstojote tada? Taip, palaukite, aš pabaigsiu savo kelionės odisėją. Jeigu galima trumpiau, nes paskui mes prie kitų klausimų norėsim prieiti, gerai. Nu tai aš jo nesulaukiau, tai aš tada paėmėjau, kaip sakyti, nosės tiesumų, vienu vieškeliu išėjau ir pataikiau, pamačiau, kad ten netoli jau miestelis, supratau, kad čia Troškūnai. Tai aš šitas, tada mečiau kelią, pradėjau eiti dirvomis, kadangi, reiškia, yra bolševikų kariuomenė. Tai man vienas ūkininkas sustabdė, sako, kur tu mauni, sako, su ta gimnazistiška kepurė, sako, tave suims. Tai aš tą kepurę numečiau ir vienplaukis nuėjau į miestelį ir šitam į pirmą trobelę, reiškia, sustojau, tai tenai mane moterėlė pavaišina pienų ir duoną, reiškia, ir tas buvo ankstyri, nu, jau po pietų. Nu, ir sako, ar yra čia kariuomenės rusų, sako, pilnas miestelis, bet sako, jie ruošiasi išvažiuoti. Nu, tai aš tai palaukiau dar kokią porą valandų, paskui sako, jau išvažiavo, nebėra. Tai aš tada per miestelį tiesiai jau, reiškia, pradėjau eiti į Panevėžio pusę. Ir man baigiant išeiti, man sustabdė vienas toksai žagarus kapojas bernas su baltu raiščiu ant rankovės. Sako, kur tu eini? Aš sakau, o kas tau daroma? Sako, tu sakai, eini į baltųjų pusę. Sako, jokių baltųjų aš nežinau. Tai kur tu eini? Tai, sako, aš neturiu tau aiškinti. Tai, sako, aš esu milicininkas ir sako, einam į komendantūrą. Ir jis man nuvedė į bolševikų komendantūrą. Tiesa, aš praėjau miestelį, ten dar buvo dvi kuopas, kokios stovėjo tenai prie virtuvės, bet ne vienas kareivis manęs neužlėtė, lietuvis manęs sulaikė. Nuvedė komendatūrą ir aš pamačiau, kad jau čia blogai, pradėjo mane tas tardyti, kur tu eini, ką tu veiki. Tai aš tada nutariau, kad reikia geriausias įsisukimas, tai pusę teisybės, pusę melo. Tai aš tada pasakiau, kad aš grįžau iš Rusijos, reiškia, tenai yra badas, mano tėvai čia Utenos apskrity. Ir sakau, tėvų neradau, ūkis išdegintas, tai aš sakau, nutariau eiti pas savo dėdę į Panevėžį. Tas komendantas, taip ir aiškia, pasodina man už stalą, jis vienoj pusą, kitoj pasidėjo didelį tą revolverį, stalą, kad jis spūdingiau būtų, ir jis man tardė visą dieną. Tai nežinai, kad ten baltieji. Sakau, iš kur žino, aš galiu žinoti, sakau, laikraščių jokių nėra, sakau, aš nieko nežinau.
Tai sako, tu negali ten eit. Aš sakau, jeigu aš negaliu, tai aš neįsiu. Nu, tai jis vėl, tai kodėl tu ėjai? Tu ėjai, tai tu šnipinėti ėjai ir ką nors, ar tu norėjai pabėgti. Sakau, aš ėjau pas savo dėdę ir taip ir taip. Ir aš visą laiką tą patį. Tai, tai jis man smulkiai išklausinėja, reiškia, kaip aš atsiradau. Kai kur, su kurie jūs ten tardė, reiškia, ten galbūt tas vienas krutelį, bet ir daugiau. Ar jie atrodė kaip tikri kareivi ir tokie pusiau? Ne, tai jis buvo tikras kareivis, reiškia, miestelio komendantas, o reiškia, kariuomenė jau išėjo tada. Na, dar buvo kai kurie, bet reiškia, traukėsi į kitą kryptį. Dabar norėčiau peršaukti į jūsų patį įstojimą į savanorius ir kokius žmonės jūs radote ten, kur jūs įstojote. Tai paskui, reiškia, kaip užėję, aš grįžau pas savo pusės ir ten porą savaičių, reiškia, pagyvenau. Ir paskui, reiškia, užėję Lietuviai, tai aš tada tiesiai į Kauną ir išvykau. Tai jūs Kaune įstojote į savanorius? Aš Kaune įstojau, atvykau į komendatūrą. Ar tas buvo dar 18 metais, ar jau 19 buvo? 18 metais jokių savanorių nebuvo. Savanoriai buvo pakviesti tik tai gruodžio paskutiniam dienom. Ir aiškia, ten buvo saujelė, neginkluotų ir nieko, ten buvo tik saujelė žmonių. Bet savanorius pradėjo organizuoti į pavasarį, taip. Maždaug vasario mėnesį jau prasidėjo. Nu, jau sausio buvo kai kurie žmonės Kaune, bet daugumas jau daugiau vasario mėnesį. Tie sausio, tai kurie buvo, reiškia, čia pat artimiausi prie Kauna iš Suvalkijos, o mes, reiškia, iš užimtos bolševikų srities atvykome. Kol atėjote teisingai. Taip, ir radau, reiškia, komendatūrą į raštvedį, tai mano kaimynas toksai, kaip jau pavardė, Miškinys, to Miškinio poeto brolis vyresnis, taip. Tai jis sako, kad dar sako, per jauną, sako, tavęs nepriims. Nu, sakau, tai kur aš dėsiuos? Nu, tai sako, dar palauk, pabūk. Tai aš dvi savaitės jis man išlaikė komendatūrą, aš ant šiaudų tenai voliojaus. Nepriima. Tai paskui sako, nu eik, bet sako, kai tu šitą kepurę užsidėsi, taip kaip jau jo, uniformuota, tai sako, greit nenusijimsi. Ir tai buvo pranašystė, aš kaip užsidėjau, tai 21 metus ir nenusijėmiau. Tai jau kaip įstojote į kariuomenę, tai ir išbuvote. Taip ir išbuvau, reiškia, iki kariuomenės likvidacijos, Lietuvos kariuomenės likvidacijos. Kokie yra jūsų stipriausi įspūdžiai iš laisvės kovų, ar reiškia buvimo savanorių, pats įstojimas, ar pradžia, ar kovus susirėmimai su priešu? Man teko būti, reiškia, dviejose frontuose. Aš patekau į pirmą gusarų pulką, pirmą eskadroną, o kuris grįžo tik iš fronto, buvo, reiškia, du eskadronai iš viso. Vienas fronte, antras, o pirmas buvo grįžęs, apipešiotas jau, reiškia, yra nukentėjęs, tai tada papildytas buvo iš stojančių savanorių, tai aš ją įpatekau. Dabar ir kur frontas radosi tuo metu, kai jūs patekote? Aš tikrai pasakyti ir negaliu. Reiškia, bolševikai buvo, reiškia, Lietuvos žemės. Teisingai, kokie du trečdalių buvo žemė, ar ne? Ne, tas buvo, aš instojau vasarą, aš instojau birželio mėnesį. Taip, o reiškia, tada ėjo kovos prie Dauguvos. O jo prie Dauguvos buvo? Prie Dauguvos jau ėjo, reiškia. Tai, bet tada atsidarė, eskadrono karininkai buvo visi rusų kariuomenės. O rusų kariuomenės šitie jau raiteliai, tai buvo labai mandrus, reiškia, dideli tokie dabitos ir keikdavo smarkiai. Nu ir mus mokino, reiškia, tik tai raitelių rikiuotės. Net nebuvo, neturėjo kurį laiką balnų. Pramuždavom užpakalius iki kraujo, reiškia, juodinėdami ir paskui neužgyja, kitą dieną vėl joji, vėl šašas susidė dar vėl krūvinas ir taip.
reiškia, teko vargti, kol paskui jau atsirado lietuviški karininkai, pirmą laidą karininkų išėjo. Tai tada jau pradėjo mokinti biškį kariškos tvarkos, pradėjo statutus dėstyti, reiškia. Suprantu. Šitą išbrauk. Ta išbrauk, gerai. Pons Viltis, būtų įdomus... Na, gerai. Ponas Viltis, būtų įdomu sužinoti, kokius jūs turėjot karininkus ir kaip jie jūs paruošė frontui? Mūsų karininkai buvo rusų kariuomenės, kaip sakyti, kavalerijos, labai puikus, gerai atrodantys vyrai, kurie, reiškia, mūsų mokė tik tai kavalerijos rikiuotės ir nieko mus neišmokė, kas reikalinga kovos laukui. Taip, iš tų karininkų nieko neišėjo. Iš to gusarų pulką, kur aš tarnavau, vienas po kito išbėgo pas lenkus. Jie daugumo buvo lenkuojančių arba rusofilų. Ir tik tai vienas kitas jau toks lietuviškesnis, bet reiškia nuotaika, pažiūros į karinį parengimą buvo visų vienodos. Taip. Tai kodėl išėjo, kad tokius prastus karininkus turėjote? Tai kur lietuviškų karininkų nebuvo. Tie visi karininkai buvo rusų kariuomenės. Taip, tai tik mum jau rudeniop atsirado pirmoji Lietuvos kariuomenės laida. Atvyko jauni leitinantai, jie pradėjo biškį mokinti mus jau, reiškia, tvarkos drausmės statutą, paskui, reiškia, vidaus tarnybos statutą pradėjo mokinti, o mes būdami rikiuotėj užvaryti, rikiuotės dalykai buvo sunkus, reiškia, tai mums buvo baisiai malonu, kaip sakyti, užgirsti lietuvišką pamoką iš kariškų dalykų, taip. O šiaip tai mes tik tai ruošėmės, reiškia, paradam. Jeigu visą skadroną išrikiuoja į vieną eilę, kokią 120 arklių ir paleidžia sparno sukimu, tai kraštiniai eina zovada bėga arkliai, kiti jau lėčiau, o pats pirmasai kairysis stovi visai vieto, tik tai sukasi. Taip. Tai jums netrūdė tada keista, kad jūs čia tokiams paradams ruošitės, o jūs turite ruoštis frontui, kur reikės kovoti su šautuvais? Mes tą vėliau supratom, kaip patys jau, reiškia, išėjom į frontą. Po 3 mėnesių, reiškia, spalio mėnesį jau visą eskadroną išmetė į Bermontininkų frontą. Tai nuvežė traukinių iki Baisiogalas, o paskui, reiškia, toliau, reiškia, žygiavome skadronas prie Radviliškio. Bet prie Radviliškio, kol mes nuvykom, jau Bermontininkai traukėsi, reiškia, Šaulių pusai. Mano būry, antrą būry, kur buvo jau lietuviškas karininkas, jau būrio vadas, kapitonas, rusų laidos buvo pabėgęs jau į Lenkiją, o tada pastatė lietuvišką karininką Adomą Smetoną, tai prezidento brolio sūnų. Ir tas būrys buvo paskirtas vykti į Palangą, užimti į Palangą, reiškia, jau Bermontininkam traukiantis iš Lietuvos. Tai mes kokią savaitę jojom be jokio aprūpinimo, be jokio maisto ar pašaro, reiškia, vykom į tą Palangą. Nu, žinoma, maitindamės pas ūkininkus, kur sustodavom, ten valgyt gaudavom, arklius pasiganydavom ir toliau jojom. Kai atvykom į Kretingą, iš Kretingos, aš nepamenu, tarp Kretingos ir Palangos yra toksai kaimelis per vidurį, už 6 kilometrų iš viso. Tai tenai mūsų laikė sargyba Latvių. Jie, kaip sakyti, išbėga su šautuvais, bet mūsų daugiau mes galėjom prasimušti, bet mes paklausėm, kas jūs tokie, jie sako, mes čia saugom,
kad niekas neįtų, kad bermontininkai neįtų, bet ta sargyba, žinoma, maža, nes čielas būrys vis tiek yra kokie 35-40 žmonių. Nu, tai mes sustojom, grįžom į Kretingą. Ir paskui, reiškia, eskadronas prisijungia. Ir po to, tai mes visą žiemą ten ir išbuvom Žemaitijoj, saugojom, reiškia, sieną tarp Klaipėdos krašto ir Lietuvos. Didžiosios Lietuvos. Klaipėdos krašte buvo likę, reiškia, vokiečių bermontininkų daliniai. Lietuviai bendrai turbūt turėjo šiek tiek susirėmimų su Latvijais, ne tik bermontininkais tuo laiku tarp, ne? Nebuvo susirėmimų, ne? Niekur nebuvo susirėmimų. Nu, tai paskui pavasario mane perkelė į šitą į pulką štabą, tai aš grįžau į Kauną, tai raštininkų komandą, o paskui priskyrė prie eskadroną, kuris, reiškia, turėjo žygiuoti į Vilnių, kai bolševikai traukėsi, bolševikai vyjo lenkus, užėmė Vilnių ir paskui per Gardiną jie bolševikai žygiavo į šitas Varšuvos pusę. Tai tada buvo labai įdomi ekspedicija tam eskadronė, reiškia, mes baigdami į Vilnių joti, pamatėm atjojančius tokios nuskūrusių visokiais skudurais ir pusbasių žmonių be jokių uniformų, kiti su moteriškom skrybelėm, kiti vienplaukė, kiti su rusiškom tokiom aukštom papachom vadinami. Tai mum labai buvo keista, kas čia da minė, ar jie partizanai, ir kas, jie prajojo pro mus, mes prajojam pro jų, ne. O kas jie tokie buvo? Tai buvo, reiškia, jų pirmieji bolševikų daliniai.